dabar apie tokius dalykus kaip prostatos problemos arba vėžys, tokios ligos yra. Kadangi čia teko man pabendrauti su žmonėm ir jie manęs negirdi. Vat išgirs, kad jeigu, pavyzdžiui, turėjot neištikimybę iš savo antros pusės vadinamos, jums būtinai pasąmonėje reikia šitą neutralizuoti patirtį, nes priešingo atveju tai ir turėsit su klyno reikalais ligą. Ir va jūsų tas filtras, jisai neduoda išgirsti, ką aš sakau. Jeigu jūs to neprasidirbsite ir nepaleisit, jums periodiškai skaudės, suspaus, va tas skausmas iškels ir iškels ir iškels, kas galiausiai prieis prie klyno problemų, ligų. O dabar vėžiai visokiausi yra pirmoje eilėje, tai yra pasąmonėje padaryta išvada nenoras gyventi. Bet jūs irgi manęs negirdit, nes prie to savo suraukto purvą kankinio snukio pripratę ant tiek jūs esat, kad jūs nesuprantat, kodėl jūs taip jaučiatės. Ir kai paskui tokiam diagnozuoja kažkokią ligą vieną ar kitą, vadinamą nepagydomą, jūs labai ją puikiai priimat ir dar labiau didelį padarot, kaip sakant, tą išgąstį ir įjungiat tą mechanizmą susinaikinimo. Bet va tokį žmogų yra daug sunkiau pradirbti, kada jį pertikinti reikia, kai jis yra sveikas, kad jo pasąmonė pradėtų sveikti. Tai įsivaizduokit, kokį šuolį reikia padaryti jo galvoje, kad iš paskui jau ligoto padaryti sveiką. Tai va, čia yra, kol jūs, kaip sakant, laukiat iki paskutinio, nes negirdit per tuos filtrus savo. Tai paskui pareina jau galai, kada jūs jau tik tai išpjaut lieka, nupjaut ką nors panašiai. Tai kodėl jūs negalite anksčiau tą susitvarkyti, tą savo gerą savijautą, kad jūsų kūnas nepradėtų susinaikinimo mechanizmo įjungęs būti. O kitas dalykas, tai jūs visą gyvenimą, va taip nenorėdami gyventi, susilaukėte va tų ligų ir paskui, kai nueinat pas daktarus, jie tik tai rado kažkokį tą vėžį, vyzdėts reikia kuo greičiau nupjauti. O jeigu patektų žmogus pasąmonę prasidirbti, dar žiūrėk ir operacijų nereikėtų, bet aišku, aš nerekomenduoju laukti. Geriau jūs eikit, kreipkitės, tegu prižiūri tie specialistai, kurie turi įrangą, visą kitą, bet pasąmonėje reikia padaryti išvadą, kad jūs esate sveikas, kad jūs pirmiausiai priimti save, kad jūs jaustumėtės gerai. Bet aš jums pasikartosiu, padaryti iš tokio žmogaus, kuris jau yra ligotas, įsivažiavusi liga, yra, nežinau, 5 sykius turbūt ar 100 sykių daugiau pastangų įdėti man reikia, kad tą žmogų pertikint. Tai va, nori kažką daryti, jauti, kad, pavyzdžiui, turėjai neištikimybę, va moterys jūs pradedat pampt kaip paršai, iš lieknos moters tampa riebus kūnai nuo šito, jeigu buvusi neištikimybė iš vyro pusės. O vyrams tai dažniausiai su prostatom problemos pasidaro, jeigu neištikimybė. Pasikartosiu vėlgi, jeigu dar nesakiau šį kartą, tai neįvyks per metus, per 2, ten gali užtrukti 15-20 metų, įvairiai, kaip kam tos problemos pasireiškia. Tai va, iki.